Tai Martynai, berods 15 sezonas pačiam Klaipėdai, ar nenusibodo dar, su kokiam mintim pasitinki tą naują sezoną? Nenusibodo kas? Krepšinis? Ne, dar. Turbūt ne viską esu padaręs, ką vaikystėje svajojau ar žadėjau, tai turbūt taip ir tęsiasi. Bet Kalnietis prieš porą dienų pasakė, kad Žalgiris jam pirmas klubas ir greičiausiai paskutinis. Kaip pats jau gal susigyvenai su tą mintim, kad gal Neptūne pasibaigsi, nėra dar sprendimo tavo padaryto, kada kabinsi sportbačius? Ne, sprendimo dar nėra, bet man atrodo, kiekvienam žaidėjui yra smagu pabaigti karjerą, kur pradėjo, tai tikiuosi ir aš pabaigsiu čia. Šiemet komandai nėra Simo Galdiko, su kurio ilgą laiką būdavot kartu čia Klaipėdoje, neliūdna be jo Rūbiniai? Rūbiniai, dabar tyliau Rūbiniai, kai jo nėra, nes būdavo daug garsų, tai žinoma kažkiek, tai jisai būdavo vis tiek tokia Klaipėdoje, kaip ir mūsų siela, kažkiek dadėdavo kitų dalykų, ko dabar nėra, tai vienareikšmiškai trūksta. Pratęsio sutartį, sakei, kad liko pernai neužbaigtų darbų. Ar jau nusistatėt kažkokius tikslus sezonui ir kiek planuojat galbūt padaryti žingsnį į priekį nuo to, kas buvo pernai? Tai planų tokių užsibrėžtų kažkokių tai yra. Aš manau, kiekvienas žaidėjas asmeniškai yra užsibrėžęs kažkokių dalykų. Komandos vadovai užsibrėžė mūsų tikslus taip pat. Tai žinoma, praeitais metais, kaip ir sakiau, nepadarėm visko ką, tai bus šiais metais, man atrodo, puikiai proga tą padaryti. Prieš porą metų sugrįžai į Neptūną jau trečią kartą, kas tikriausiai retas dalykas krepšininkui, 4 skirtingus turėt kartu su viena komanda. Kas taip traukia vis sugrįžt? Ar čia pagrinde namai yra ir tai labiausiai lemia, ar kažkokie kiti gal faktoriai? Na, vis tiek Neptūnas sukuria tokią aurą, kad norisi į ją grįžti. Man atrodo, ne tik vietiniam žaidėjams smagu čia žaisti. Manau, kad ir iš kitų miestų ir iš kitų šalių klubas stengiasi jiems kažkaip įtikti, kad ne tik žaisti, bet ir gyventi šitam mieste būtų smagu. Tai vienareikšmiškai, jeigu esi iš to miesto, tai namuose žaisti ir atstovauti tam klube, kur ta istorija, vis tiek jau ilgamžiškas tas klubas ir ta istorija gan nemaža, tai ją atstovauti ir bandyti pasiekti geresnių rezultatų, manau, yra smagu. Kurie pačiam Klaipėdos krepšininkai galbūt buvo didžiausi idealai augant arba pradėjus karjerą, nes va 2000 buvo, ar ne, ten Macijausko buvo geriausi laikai ir panašių krepšininkų? Tai būtent turbūt ir Macijauskas, kuris įžiebdavo tą ugnelę sportui ir krepšiniui, tai stebinti jį visą laiką norėjosi kuo daugiau treniruotis ir būti toks kaip jisai. Tai daug tokių žaidėjų buvo, kur. Tas pats Arūnas Šeferis, jį būdavo vienas iš stipriųjų gynėjų, kurio smagu buvo stebėti, Svajūnas Airošius, tai vat, iš tų gynėjų vat, mano vaikystės, kurios atsimenu. Kuo pačiam Klaipėda gal nurungė kitus LKL miestus, kas išskirtinio čia pačiam? Manau, kad yra nei didelis, nei mažas miestas, kuris yra, tarkim, susisiekimo atveju labai gerai, kad nėra didelis, labai greitai galima pasiekti treniruotės. Ir šeiminiškas miestas ir sakau, ir pati aura, kurią padaro pati Klaipėda ir padaro Neptūno klubas, turbūt norisi čia savo. Šiemet komanda, kaip ir pernai, vėl pilnai lietuviška. Kiek tai svarbu, kiek galbūt padeda tas išskirtinis toks dalykas, kad gali tik lietuviškai kalbėti Rūbinėje, ar tai kažkiek duoda papildomą impostumį? Atvirai sakant, kažkokio papildomo tai postumio, aš nežinau, ar tai nėra problemų kažkokie, kad ir kitų kalbų žmonės atvažiuoja, tai bet tiesiog yra toks sprendimas dabar turėti daug lietuvių ir tai yra, nėra blogai, tai yra, kaip sakant, jie auginam naują kartą ir o mes kažkokie vyresni žmonės, jiems lengviau galim tai pateikti.
komandoje vyresnių tokių žaidėjų korpusą palaikot kartu su Žygiu, Julium, Deividu, Edgaru, galbūt dabar vat sugrįžusiu. Kaip jums sekasi rast bendrą kalbą su jaunimu? Nėra, kad komanda pasiskirsto gal truputį rūbinį, nes yra labai jaunų žaidėjų ir yra jūsų vyresni. Ne, mes man atrodo, esam linkę prie to, kad labai daug bendrauti ir viską, ką darom, viską daryti kartu su jaunais žaidėjais ir man atrodo, tik taip mes galim tokią stipresnę atmosferą sukurti ir ypač, kai esam, kaip čia savęs nenuskriausti, ne pačio aukščiausio kalibro, tarkim, žaidėjai, tai mums ypač svarbu yra vidus, tai mes tik tai kartu galim būti stipresni. Treneris pradeda dabar antrą pilną sezoną prie Neptūno vairo. Kaip patys matot jo augimą su šita jauna komanda, kiek galbūt jau spėjo jisai patobulėti nuo tada, kai pradėjo treniruoti? Na, aš esu minėjęs, kad džiugina tai, kad jisai moka bendrauti ir su vyresniais žaidėjais, moka ir bendrauti ir su jaunesniais, tai padaro jį žymiai stipresniu. Tai, kaip sakant, kiekvienas mokomės ir net ir vyresni kažkokie treneriai po sezono turi kažkokių pamokų ir mokosi, tai vienareikšmiškai ir jauni, tai potencialas didelis jo pačio ir manau, su kiekvienu sezonu jisai tik stiprės. Pati gal irgi domina galimybę po karjeros baigimo pasilikti treniruoti arba kažkur šiaip krepšinį? Kad krepšinėje, tai taip. Kad ar treniruoti, ar dar kažką, tai man atrodo laikas parodys. LKL pats rungtyniau pradėjai dar, atrodo, labai taip skamba įdomiai, bet šio amžiaus pradžioj. Kaip per tą laiką tavo akim keitėsi visa lyga, visas paveikslas bendras Lietuvos krepšinio? Na, su kiekvienais metais, man atrodo, labai ryškiai profesionalėja. Turbūt ir pati lyga, ir pačios komandos, ir pačių žaidėjų požiūris labai didelis skirtumas, kur dabar jaunimas darbuojasi ir vasarom, yra tie, kurie priklauso klubam, tai anksčiau tokių dalykų nebūdavo ir viskas labai profesionaliai ir tikrai aukšto lygio. Kiek pasilgot fanų, žiūrint, kad praeitą sezoną tik pačioj pabaigoje sugrįžo į arenas ir dabar, nu, greičiausiai turėsim tų fanų kažkiek, kiek pasijautė tas trūkumas? Na, pasijautė stipriai, tai man atrodo, buvo labai keista be jų rungtyniauti ir taip pat bus labai keista dabar su jais rungtyniauti, turbūt reikės vėl išmokti iš naujo. Bet nieko nėra nuostabiau, kai rungtyniaujam su savo fanais. Tai ne vieną kartą esu minėjęs ten, ar aš pats toks esu ir tie žaidėjai, kurie nori išlieti ir parodyti tą emociją, tai būtent noris parodyti tą emociją savo fanams.